Nuo ateinančių mokslo metų dalis prieš mokyklinukų, kuriems dabar 5 arba 6 metai, turės palikti darželius ir keltis į mokyklas. Pagal galiojančią tvarką, prieš mokyklinis ugdymas šalyje privalomas, jis gali būti suteiktas tiek darželiuose, tiek mokyklose, kuriuose yra tokios klasės. Alytaus miesto politikai nusprendė, ko ne pusę vaikų perkelti iš darželių į mokyklas. Miesto vadovai sako, kad vaikus tenka perkelti, nes darželiuose reikia laisvų vietų. Esą daugėja norinčių grįžti į darbą po metų motinystės atostogų, daugėja grįžtančių emigrantų, patalpų reikia vaikams, kurie nesirenka pietų miego režimo. Tai jeigu kalbėtumėm apie darželius, tai iš tikrųjų svarbu atkreipti dėmesį į tai, kad ir metukų nesulaukia vaikai, norėtų lankyti darželius. Nes tėvai tokį pageidavimą išreiškia, taip pat ir įtraukusis ugdymas, tai yra vaikams, mokiniams su negale, taip pat turime užtikrinti visas geras sąlygas. Nebent jūs sakote, kad tie vaikai nusispjaudžiuos, juos reikia ir nepanašiai, mes taip negalvojame, nes jiems reikės išskirtinų patalpų. Mes turime tėvų norą, kad vaikučiai nemiegotų. Pavyzdžiui, mano Liepa šiandien verkė ir sakė, nenori pietė miegoti. Tai va, mums tos atskiros erdvės, bet pagalvokite, darželį yra 12 grupių. Tai reiškia, reikės iš 12 grupių, jeigu bus galimybė pasirinkti tėveliams, jei jūsų vaikai yra aktyvesni, jie nenori miegoti, jie galės žaisti. Tai jei vieniems reikės atskiros erdvės 20 vaikų bėgioti, kažką lipdyti. Dainavos mikrorajone iš darželių Pasaka ir Saulutė bus iškelta po vieną grupę vaikų į Dainavos progimnaziją. Vidzgiriai iš Lopšelių, Darželių, Linelis ir Du Gaideliai dalis vaikų pereis į Volungės mokyklą. Vieno darželio Boružėlė grupė kelsis į Likiškėlių pagrindinę mokyklą. Pirmajame Alytuje iš Lopšelio darželio Nykštukas į Piliakalnio progimnaziją irgi keliaus viena grupė vaikų. Putinuose dalis Lopšelių, Darželių, Obelėlė ir Vyturėlis auklėtinių mokysis Panemunės progimnazijoje. Tėvai nepatenkinti politikų sprendimu priverstinai nukreipti vaikus į mokyklas, antradienį šalia Alytaus miesto savivaldybė surengė protesto akciją. Dalis tėvų norėtų, kad iki mokyklos vaikai būtų darželiuose, kuriems būtų suteikiamas privalomas priešmokyklinis ugdymas. Mokyklos rutina ir darželio rutina labai skiriasi. Tai todėl dauguma tėvų ir nesutinka su šitu grupų naikinimu. Absoliučiai jokio dialogo iš savivaldybės nebuvo. Obelėlės tėveliai, kol nesužinojo, kol jiem nebuvo iškomunikuota, čia niekas nieko absoliučiai nežinojo. Aš asmeniškai turiu 5 metį ir jisai dabar atėjęs į Obelėlę kaip naujas narys. Jam pusės metų reikėjo, kad jisai priprastų prie Obelėlės auklėtojus, prie vaikų. Ir va šitoje vietoje jam dabar siūloma vėl išeiti, palikti darželį metam, po metų vėl. Tai mano vaikų yra didelė trauma jau padaryta ir dar 3 kartus mes keisim ūkdymo įstaigą. Drevinuko bendruomenė pasisamdė advokatą, išsiuntė laišką į ministeriją, tokiu atveju, kai vyksta toks veiksmas, teisiniai dokumentai šiuo atveju jau savivaldybė nesprendžia, pasprendžia švietimo mokslo sporto ir mokslo ministerija. Negalvoja atkreiptis lygiai taip pačiai su argumentais į ministeriją, kad nesavivaldybei duotume teisės spręsti. O tikriausiai svarstysim, nes šita visa informacija vat ir reikia turėti, nes ne visi čia tėveliai tuos teisinius įsilavinimus turi, nežino net ką daryti, bet kadangi yra daugumos palaikymas, mūsų susivienijo abi dvi grupės, bendraujam tikrai tarp tėvų, aš asmeniškai nuo grupės esu parašius mūsų savivaldybėje raštą su tėvelių parašais, yra virš 30 parašų, o vėliau dar yra ruošiamas raštas ir jisai tikriausiai net ir švietimo skyriui bus pateiktas ir šitoj vietoj, kol kas mes neplanuojam sustoti, tikrai kovosim už likimą darželį. Nuo naujų mokslo metų Alytaus mieste iš minėtų darželių į mokyklas bus pervestos 8 grupės, viso apie 150 priešmokyklinukų.